Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 172. Ačiū visiems gerbimiai už jūsų visų paramą ir finansinę per Patreon sistemą ir už tai, kad pervedate vienkartinę paramą komiko teatro visai komandai. Mūsų visa komanda jums nuoširdžiai dėkoja. Ačiū, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, kad pasidalinate šito video su kitais, kad susirašinėjame Patreon sistemui, ten aš įkeliu ir visą tą, tipo draudžiamą medžiagą, iš tikrųjų daug įvairių dokumentų ir daug tiesos šaltinių, kurios visaip kaip mėgina blokuoti šitą sisteminę melo žiniasklaidą, kitaip jau negalima pavadinti. Dėkojame visiems nuoširdžiai, kad jūs kartu su mumis. Važiuojame. Gera žinia, tikrai gera žinia, puiki žinia, mokslininkai. Mokslininkai nustatė, kad mūsų trys bobaitės, kurios dabar vadovauja Lietuvai, tai yra Piš, Čmil ir Armon, reiškia viena buvusi KGB bendradarbė, reiškia dukrelė, kita galimai, žmonės taip sako, KGB generolo giminaitė buvusi artima palikuonė. Šimon iš vis net neaišku, kas yra tėtis, nes pasižiūrėkit Wikipedijoje apskritai apie jos tėvus nėra jokių duomenų. Apie jas tris mokslininkai atliko išsamų tyrimą ir nustatė, kad jos yra teisios. Jos teisios visos tris visada. Ir atsiuntė tai įrodantį dokumentą. Tiksliau tokią mokslinę fotografiją. Štai. Tikrai negalima ginčyti su mokslininkais. Šitoj vietoj reikia tikėti mokslu. Mes kaip ir visa šviesioji, intelektualioji visuomenės dalis, be abejo, tik mokslui. Ir tik belieka tik pritarti tokiai mokslininkų nuomonei, kad taip, jos yra teisios. Giliai ir negrįžtamai. Ir būtų gerai, kad jos su savo teisumu kažkur liktų uždarytos ir negrįžtų gingdėvę į darbą, nes joms ten nedarbė yra geriausiai. Kita žinia ne tokia gera, nors antra vertus priminsiu, kad vienas didis, labai didis Lietuvos Napoleonas, dar neuždarytas psichuškai, bet laikinai. Kol kas neuždarytas psichuškai Maldeikis pasakė, kad jau Kinija žino, kad jie mums pralaimėjo. Tai iš to didelio žinojimo Kinai matyt perspėjo, kad jau pralaimėjo visi ir Taivanas pralaimėjo ir Taivanas, mūsų draugas, tipo, dėl ko įvyko karas, pasak Maldeikio su Kinija, Taivanas atsisakė pirkti lietuviškus grūdus. Priminsiu, kad Kinai tos lietuviškus grūdus pirko nuoširdžiai, o dabar neperka. Ir Taivanas atsisakė pirkti grūdus, nors žadėjo čia ir paramą milijonį, ir kaip duos, kaip trenks, ir čia keli milijardai, čia investicijų, čia statys fabrikus, o apie grūdus jau net neina kalba. O dabar sako, žinot, jūsų grūdai faini, bet biški kokybė tokia nekokia, nors Kinijai tie grūdai tiko nuoširdžiai. Apskritai dabar situacija tokia, kad Kinai importuoja į Lietuvą prekes, įvairius komponentus, mūsiškiai perka, pasikeitė sąlygos, reikia 100% sumokėti avansą, ne dalį pinigų kaip anksčiau, bet 100% į priekį sumokėti pinigų ir realiai nežinai, ką gausi, ar tai gera prekia, ar bloga, ar laiku ateis, ar nelaiku, bet į priekį pinigai, tik tada atveža prekes, tai importas dar vyksta, bet eksportas į Kiniją visiškos baronkos. Čia, kaip suprantu, Kinai iš baimės. Iš baimės, pasak Maldeikio, pralošia karą, jie nežino, ką daryti, kaip dabar, kaip čia dabar jiems nusileisti. Dėl to jie iš mūsų nieko neperka. O tai be abejo yra smūgis ekonomikai, smūgis mūsų žemės ūkiui, smūgis mūsų grūdų augintojui, bet šita valdančioji gaujelė sako, kad tai yra very nice, very beautiful ir truputį little bit cool. Va tokia figne mums stumia ir sako, kad mes, poteksiai, kad mes visi durneliai ir nesuprantam, kad iš tikrųjų primalta tiek šia, kad pasekmės Lietuvai
oi kaip atsirūks dar vėliau labai. Viskas dar tik burbuliuoja ir verda. Beje, žiniasklaida ir toliau pudrina mums sekinis ir sako, kad šita valdančioji gaujelė yra ant bangos. Nu, žmonės taip jais pasitiki, žinokit, nu jau konservatoriais taip pasitiki, kad jau toliau nėra kur. Nu, čia pasak žiniasklaidos. Ir dar žmonės labai pasitiki tais, kurie apskritai nieko gyvenime yra nepadarę, bet jais irgi labai pasitiki. Tai Skvernelynų ir ta vardan naudos partija vadinama. Atkreipkite dėmesį. Visuomenės apklausos rodo, kad daugiau kaip 90% žmonių nepasitiki šitą vyriausybę. Reiškia, visa šita valdančiaja gauja ir konservatorių statytinę premjerę 95% daugiau nepasitiki. Bet tipo apklausos rodo, nu, kad jau pačia partija, tai kaip pasitiki, kad jau net negaliu. Visi trykšt ir tiesiog prašo, vaikšto keliais aplink vyriausybę ir sako, nu, pabūkit dar, jėzau, nu, tokie jūs geri. Va čia ir su Kinija nuostoliu pridarėt, ir su Baltarusija. Žmonės visi atleidžiami, tūkstančiai bus bedarbių, jie visi turės laisvo laiko, nu, taip fainai, sėdi, nieko neveiki, pailsėsim nors vieną kartą. Štai tokia figne, pakartosiu, mums bando stumti žiniasklaidą, tipo kažkas dar pasitiki konservais, kurie dirbo, pasakysiu švelniau, pilna Lietuva tiek, kad dar ilgai teks neišsemti. Antra vertus ir partija, kuri apskritai gyvenime nieko nenuveikė, tik vos atsirado ir sako, jau jais tai pasitikim. Čia bandoma mums plauti smegenis ir įrodinėti, kad mes nevatai norėsim už juos balsuoti. Ir durniui aišku, kad už visą šitą, kas dabar tupi Seime ir sėdi toj valdančioj daugumoj, apskritai niekas nebalsuos. Vargu bau, ar jie surinks tos varganus 2%, kad nors kiek pasimatytų kur nors reitinguose. Aišku, mes įdėsim pastangas, kad jie neklastotų rinkimų, labai stipriai užsūksim varžtelius, privarysim pilną stebėtojų, kad jie, kaip sakyt, negalėtų klastoti rinkimų, taip kaip, nu, keisti rinkimai vyko Prancūzijoje ar toj pačioj Amerikoje. Važiuojame toliau ir jau kita žinutė iš truputėlį kitosios sferos. Sporto klubų grupė tokia, Impuls, pareiškia, kad jie nepriims atsiskaitimų grinais pinigais. Kitaip sakant, Impulsas pasakė, chabra, mes dabar šersim bankus. Liktas pats Impulsas nežinotų, kad visai neseniai pastoviai vyko įvairius trikdžiai su bankais ir štai sutriko net Smart ID sistema, atsiskaitimai visi buvo negalimi ir, kitaip sakant, nei restoranuose galėjai atsiskaityti su kortelėm, nei kavinėse, nei tuose pačiuose sporto klubuose, nei parduotuvėse apskritai. Tu turi pinigų, bet tau didelė ir graži bankinė špyga ir tu pinigų turi, bet jų neturi, nes bankas tiesiog sako, nu biški čia sutriko sistema. Ir šitie Impulso, nežinau, kas jie tokie iš tikrųjų, bet taip įkyriai bando tarnauti bankam, kad čia jau net darosi apgailėtina ir graudu. Tiesiog jie nori pasakyti, kad Europos Sąjungos valiuta euras praktiškai yra negaliojanti ir netinka vat tokio mini tinklelio Europos mastu, tai yra apskritai net mikro sporto klubų tinkliukas. Vat jiems netinka euras kaip Europos Sąjungos atsiskaitimo valiuta. Nors tai yra legali valiuta ir jie neturi teisės jos nepriimti. Gali pasakyti, kad nepriimu kortelių, nes tipo neveikia sistema, neturiu ryšio, neturiu sutarties su banku, bet euro apskritai neturi teisės nepriimti. Tai yra vartotojų teisių pažeidimas akivaizdus, jeigu kuris nors klientas paduos vartotojų teisių tarnybai šitą kvailių gauja, o jie ten iš tikrųjų nesveiki, truputėlį su galva susipykę. Tai faktas, kad nedelsiant gaus taip per čiainiką, juos ten išvaikys visus su batareika užpakalį bėgios ir greitai prisimins, kad euras vis dėlto da yra pinigas. Aš tiesiog noriu priminti, kad va tokie kvailiai, kurie tarnauja bankam, jie ir
pučia tų bankų pelnus, pernai bankai uždirbo šimtus milijonų eurų pelno tuo metu, kai krito, bankrutavo tos pačios kavinės, restoranai, viešbučiai, kaimo turizmo sodybos, visa krūva verslų bankrutavo dėl apribojimų, kurios įvedė vyriausybė, galimai neteisėtai, pažeidžiant konstituciją, nes tai buvo pertekliniai apribojimai ir krūva verslų žlugo. Krūva verslų žlugo, bankrutavo, žmonės neteko darbo, emigracijos banga padidėjo ir tai buvo tik didžiulė finansinė nauda tiem patiem bankam, todėl kad jie ir pasididino mokestukus ir dabar ima didesnius mokestukus, nes pakilus kainom, o kainos jau pakilo beveik 20% lyginant su praėjusiais metais, bendras tas kainų rodiklis. Tai nuo tų visų padidėjusių kainų visas PVM'as be abejo eina į bankų kišenukę. Nes mokesčiai, visi mūsų surinkti mokesčiai yra komerciniuose bankuose. Ir šiemet jie dar didins pelnus. A va tokie kvailiai kaip impulsas, jie tik didina jų pelnus. Klausimas, ar bankas dalinasi su jais, ar jie šiaip durniai? Čia atsakyti man nereikia, tiesiog kiekvienas pagalvokite savo. Važiuojame toliau. Europarlamento nariai balsuoja už prievartą. Pamynę mokslo įrodymus, logiką ir bet kokią sąžinę, už Europos Sąjungos žaliųjų pasų, kitaip sakant, kaip ir pas mumis, galimybių paso galiojimo pratesimą iki 2023 metų birželio pabaigos balsavo šie Lietuvos europarlamentarai. Rasa Juknevičiai nestebina konservatorių. Andrius Kubilius irgi tikrai nenustebino konservatorius. Liudas Mažylis truputį nustebino, bet jau nestebina. Aušra Maldeikienė absoliučiai nestebino, pasirašius, kad jinai nepriklausoma, iš tikrųjų tai tokia konservinė, kad konservesnė už pačius konservatorius. Bronis Ropė, va čia nustebino, bet iš tikrųjų, kaip sakyt, pinigai nekvėpė. Juozas Olekas ir Vilija Blinkevičiūtė socialdemokratai, bet šitie visą laiką buvo konservatorių pašluostės, mazgotėlės tokios ir konservatoriai su jais darė, ką norėjo, ir akivaizdu, kad ir tęsiasi toliau šitą graži tradiciją. Ir tikrai nenustebino Petras Auštrevičius. Liko dar 3 europarlamentarai, kurie nebalsavo už šitą visiškai bereikalingą, pragaištingą, pažeidžiantį žmogaus teisės įstatymuką. Bet visa šita gauja, kuri sapaliojo ištisai apie žmogaus teisės ir demokratiją, balsavo už antidemokratinį įstatymuką ir galimybių paso pratesimą. Už antidemokratinius veiksmus. Va čia vėlgi, kaip sakiau, žiūrėkite ne ką šneka, o žiūrėkite, ką daro. Beje, Danija, viena iš tokių, sakysim, pirmaujančių ekonomiškai valstybių, gerai iš tikrųjų stovinčių, pareiškia, kad jinai baigė visą jau šitą žaidimą su šitais skiepukais ir tiesiog suprato, kad visa tai, kas buvo čia sugalvota, yra ne visiškai tiesa, kas mums buvo peršama į galvą. Tai gal mums reikėtų imti pavyzdį iš Danų, taip manyčiau. Bet ne. Pinigai nekvėpia. Kas gali paneigti, kad visai šitai mūsų europarlamentarų gaujeliai nenukrito nedidelis europinis rublis į kišenę. Nes jaukti demokratiją, priiminėti antidemokratiškus įstatymus, pažeidžiančius žmogaus teisės ir laisvės, uždykagi niekas pažeidimo nedaro, teisingai. Mes visi tą puikiai suprantam. Važiuojame toliau ir jau kita žinutė yra iš kitos operetės. Kapinės tik savaitgaliais. Žurnalistė Baublienė nuvykus į Rokantiškių kapinės paprastą dieną, paprastą darbo dieną, sakykime, tai pamatė štai tokį šlagbaumą. Ant vartų jinai galvojo, kad čia atsitiktinumas, kažkas čia netyčia, gal čia, nu, kažkas ne tai, bet Bobulytė sėdinti anoj pusėje pasakė, nefiga, Vilniaus savivaldybės yra nutarimas drausti lankymą kapinių darbo dienom, tik savaitgaliais. Darbo dienom gali tik darbinykai, va čia va, ir laido. Laido tiesa dar leido,
darbo dienom. Kad jūs negalvotumėt, kad aš čia išsigalvojau, kad čia kažkas iš kosmos ar iš kvailių pasaulio. Ne, aš parodysiu jos originalų parašymą tekstą Facebook'e. Pažiūrėkim. Vakar buvo labai pikta, šiandien mažiau, bet absurdas nemenkas, kad Vilnius miesto savivaldybė jau erzina vilniečius neįtikėtinais sprendimais, kaip ir aišku. Prie to prisidėjo dar vienas miesto gyvenimui naudingas kabutėse nutarimas. Knisau savivaldybės puslapį ir neradau, bet, nu, tiek to. Naujas potvarkis susijęs su kapinėmis, bent jau Rokantiškių tikrai. Jau vakar galvojau iš zlastės, kaip sakydavo baba, tas kapinių būdelės sugriausiu. Atvarau į kapus, paverkt, o jinai sako. O jei rimtai, buvo tėčio gimtadienis, galvojau lyja, liūdna, reikia pasveikinti, pasikalbėti ir ką. Šlagbaumas. Moterytė atidarė būdelės langelį ir sako, negalima šio kedenį. Kaip? Tek savaitgali šio kedenys, prašom, laidoti ir į kapus statybininkai gali važiuoti tvarkyti, o lankyti niekaip. O kodėl? Atoks savivaldybės nutarimas, buvo čia jau ir televizija, laidą darė, matai negaila, važiuokit, bet mes, va su tai žmonėm kasdien kovojam, nu ne mes taip sugalvojom. O tai kokia to prasmė? A ką žinau, kokia to prasmė? Ir dar vienas Šimašiaus, reiškia, idiotiškas sprendimas, negalima todėl, kad negalima, draudžiama todėl, kad draudžiama. Toks saldafoniškas, bukas, primityvus, net, nebijokim to žodžio, idiotiškas sprendimas, kurio niekas blaivių protų negali paaiškinti ir logiška, kad ir pats Šimašius, kuris to blaivaus proto neturi, ir visi savivaldybėje įdarbinti jo šaikos nariai, be abejo, su sveiku protu seniai susipykė. Negalima kapinės lankyti darbo dienom, nes kad kodėl. Va taip, nauja tvarka Vilniuje. Draudžiama, nes draudžiama. Su kuo ir sveikinam visus vilniečius. Laisvės norėjot, laisvės daugiau. Čia laisvės partija jums atnešė ant bliuduko. Laisvės. Negalėsite lankyti kapų. Va taip gražiai, sau, kaip sakyt, švelniai, operatyviai, elegantiškai ir gyvenam. Kokiu tupu reikia būti, kad sugalvoti tokią mintį? Ar kokiu reiškia būti tupu, kad apskritai nesugalvoti ir galvoti, a ką čia dar tokio uždraudus, kad laisviau būtų. Ir panašu, kad vilniečiam šitas laisvumas, užveržiant varžtus, labai tinka. Judame toliau ir dabar jau pakalbėsime irgi apie kitas laisvės. Apie kitas laisvės, kurios yra kelia pavojų. Baltarusija paskelbė, kad mėnesį laiko bevizis režimas į Baltarusiją. Kas norit, važiuokit, prašom, pirkit, neškit viską, darykit, galit važiuoti paslaugų. Netgi piktilė žuviai sako, kad Baltarusija implantas. Dantuko implantas, kuris pas mus kainuoja nuo tūkstantuko iki pusantro, o gal kartais, jeigu ten biškai pasidabruotas su briliantais ir su Svarovskio kristalais, gali ir kokias dvi štukytės sukainuot, ten kainuoja kokybiškai atliktas beje 300 euriukų. Ir jau egzistuoja Lietuvoje tas vadinamas odontologinis turizmas, kur žmonės važiuoja ten pigiau susitvarkyti dantukus. Bet čia Baltarusiai padarė tokią, matyt, nebe Lukašenkos pagrumojimų, padarė tokį bevizį režimą, bet čia žinokit yra pavojus, kai jums taisys dantis, jūs kalbins, išklausinės visokių slaptų žinių, su kokiu autobusu atvažiavo, kiek autobusas turėjo ratų, kiek vairuotojų važiavo, avienas, ar vairuolas dešita, vairo ratas buvo apvalus, ar keturkampas. Ir šitom špionažo žiniom jie gali pasinaudoti iškvosdami jos. Liktai tie patys baltarusis spėtsagentai negali to pačio padaryti Lenkijai, Turkijai, Kiprė ar Egipte kurorte prie butelio. Kokiu asilu reikia būti, kad išmastyti tokią mintį, kad tie, kas važiuos į Baltarusiją, apsipirkti ar dantis pasitaisyti, o vaistai ten irgi bent 5 kartus pigesni. Tai aš dėl ko ir sakau apsipirkti. Tai beperkant vaistus, jūs išklausinės, o gal jums žinokit spaudimas, jau va, yra slapta informacija. Šitą informaciją slaptieji agentai užsirašys ir žinos, kad pas jūs yra padirintas spaudimas. Po to gali slaptai kada nors panaudot. Jūs galvojat, kad aš čia šiaip jau improvizuoju ir galvoju, kad čia, kaip sakyt, pajokausiu apie kažkokias verbacijas ant sienos. Ne,
Čia krašto apsaugos ministras Buchenvaldas Ciškas Anušauskas sako, mes jau turime žinių, kad kai užeina į parduotuvę, stovi prie parduotuvės agentai, sako, hello, I am agent, very, very good agent, I have some question to you, good, good. Bet tokia figne bando mums, nu, kaip senoj šudinoj, tokioj amerikoniškoj komedijoj. Bet, nu, stovi komedijantas ir šneka, nu, pasižiūrėkim komedijanto. Realiai, nu jie visi ant tiek buki ir bando tokiam pigiom pasakom mum prisekti nesąmonių čia į galvą. Tipo, gal patikėsim? Gal iš tikrųjų buki kokie nors žmonės patikės, kad čia visur pavojus? Tie patys baltarusiai drąsiai gali atvažiuoti ir su fūrom, ir čia su vairuotojais pasikalbėti ir surinkti tokią informaciją, kokią reikia. Yragi palidovai skraido, kur gali nufotografuoti, ką nori, kaip nori, kur nori, galų gale internetas, visagalis, beribis, galima nulaužti, atlaužti, perlaužti ir tikrai galima surinkti tą, ką reikia, įjungus tokį durnių, kad nereikės stovėti kaip asilam prie sienos, su užrašu knygelę ir rinkti slaptą medžiagą iš bobučių, kurios važiuoja pigesnių dantų. Bet mūsų kai kam tikintiems mokslų tokie bojeriukai tinka, su kuo visus ir sveikinu. Čia buvo 172 iš kiemo pusės laidelė. Džiugu, kad jūs žiūrite, pabaigai dar noriu parodyti vieną tokį paveiksliuką. Štai, atkreipkite dėmesį, paveiksliukas, kaip mūsų valdo ir kurioje vietoje mes esam. Kaip tik dabar yra ta nedidelė atvirų, tvirtų žmonių Lietuvos šeimų sąjūdis grupė, kuri pakilo, kuri kviečia visus prisijungti, atsistoti, pakilti ir nušluot šitos valdančiosius nuo kelio. Šitos, kurie mus muša botagėlių, kurios gazdina mus, baugina, grasina mums visaip kaip ir juos visus nušluoti. Jau nuo praėjusių metų per metus mes žinome begalę naujų tvirtų žmonių vardų. Ir Vėgėlė, ir Sveikatos teisės institutas. Ir atsirado daug, daug šviesuomenės žmonių, kurie atvirai pasakė tiesą visiems mums į akis. Ir Zita Šličytė, ir visas signatarų klubas pasakė tvirtą palaikymą Lietuvos šeimų sąjūdžiui, Lietuvos šeiminim vertybėm konstitucijai teisintam, lietuvių kalbos vertybėm. Ir mes turėtumėm visi kartu susivienyti gegužės 15 ir padaryti taip, kaip reikia, va tam paskutiniam šito paveiksliuko punktelėje. Su kuo visus ir sveikinu, ačiū, kad prenumeruojate, ačiū, kad paspaudžiate patiktukus. Šiandien tiek, viso geriausio, ate. Susitiksime gegužės 15.